Labas, Unbreakable komanda. Nebendravome beveik 3 metus. Yra priežastis kodėl. Vienu metu mes pradėję serijom vlogint savo gyvenimą, truputį pagavom, kad tas atima labai daug laiko ir jėgų ir mes aplink turim labai daug veiklos. Ir stengiamės kažkiek palaikyti auditoriją. Bet šalia to visi darbai, darbų bent po 3 ir visa sportinė veikla. Ir kažkaip taip suvokiam, kad po truputį feidina ir išsiplauna visas tas jėgos ir idėjos ir resursai ir palikom bloginį mano šaly. Bet aš grįžtu, čia yra mano pastanga jūs vesti su manim per mano kelionę ir tikiuosi, kad po truputį mane seksit ir bendrausit su manim, užduosit klausimus, komentuosit, kas aktualu, pasidalinsim irgi pasireikšit. Kodėl, kokia, sakykim, proga taip ir kodėl čia pasidėjau tarp lino arbatos, ekstrasinės, kodėl norėjau pasikviesti jūs ir pabendrauti, nes pagaliau radau startą, kuriame norėčiau sudalyvauti. Ir jau nuo 2015 svajoju, kad kai nubėgau plentinio 2013 metais 100 km, svajoju nubėgti kažkur bekeliai, miške ir kalnuose, žodžiu, trail ultra. Ir taip jau nutiko, kad prieš porą savaičių, birželio 25 berods, Modestas Bacys parašė man ir sako, žiūrėk, aš tau radau ultrą. Sakau, nu okei, darom. Ir apie ką tai? Tai Lenkijos Valkai, turiu netgi pasižymėjęs čia truputį detalių. Ultra Hanča. Startuojam rugsėjo 19. 20 metų po visų karantinų ir po visų iššūkių. Kaip valdyti krūvį ir kaip sportuoti. Kol kas turim 3 lietuviukus, Modestas užsiregistravęs Vilnius Paradise, tai šitą irgi reiškia. Ir startuojam rugsėjo 19. Šiandien, kai aš su jumis kalbu, yra Liepos 11. Ir tai reiškia, kad grubiai aš turiu 2 mėnesius pasiruošę tam bėgimui. 100 km bekelę su 1500 metrų sukilimo. Yra kažkas į tą pusę, ko aš norėjau, bet in the long, long run yra idėja startuoti CCC, tai UTMB segmentas arba UTMB viena iš žemesnių kategorijų, kur subėga visas pasaulis ir kur reikia surinkti titros taškus ir kur reikia dalyvauti loterijoje ir netgi visam šitam susiklošius. Sėkmingai atsistoti 101 km startą ir šitą įveikti. Tai šitoje lenkinė šimtinė yra apie tai, kad gautų tuos taškus ir tada bandyti stoti į loteriją. Tikiuosi, kad būsit su manim per šitą kelionę. Pasistengsiu visi mesti YouTube'o šio beito, trumpų, ilgų video, kaip aš dėliojuos planą, kaip aš treniruojuos. Ką aš mastau apie tai, kaip reikia ruoštis, ką aš valgau, koks yra miego režimas, kaip aš įtaikau visą šitą dienos ritmą. Ir per visą šitą kelionę kažkaip po truputį bandysim judėti kartu. Tai toks mano tas arbatos padelis šiandien. Čia pirmas video po labai ilgo laiko. Ir tikiuosi, kad gausit truputį realaus paveikslo. Apie tai, kaip žmonės ruošiasi ultradistancijom, apie tai, ko reikia. Ir patikėsit gal ir kad jūs galite šitą padaryti. Ir panaudoja šitą medžiagą arba dalį medžiagos startuoti jūsų svajonių varžybose. Tai
Linkėkim man jėgų. Sudėkingas, kad žiūrit, sekat ir iki kito video.